Tarybų socialistinių respublikų sąjungos jaunasis pionierius. Tarybų socialistinių respublikų sąjungos jaunasis pionierius. Savo draugų akivaizdoje. Pasižadu kovoti dėl Lenino, Stalino siekių. Pasižadu kovoti dėl Lenino, Stalino siekių. Dėl komunizmo pergalės. Dėl komunizmo pergalės. Pasižadu gyventi ir mokytis taip. Pasižadu gyventi ir mokytis taip. Kad išaukščiau garbingas savo socialistinės tėvynės pilietis. Kad išaukščiau garbingas savo socialistinės tėvynės pilietis. Pionieriaus kaklaraištis. Simbolis kovos už komunizmą, simbolis nenutrūkstamo ryšio su komjaunimu ir partija. Nuo šiandien puoš geriausius mokinius susiorganizavusius į pionierių eiles. Dabar jūs būsite pavyzdžiu visiems vaikams. Egzaminuose pionieriai parodė, kad jie garbingai vykdo savo pažadus. 4 Kauno pradžios mokykloje 4 skyriuje iš 29 mokinių 26 baigė labai gerais pažymiais. Laimutei Jankauskaitai jos rankraščių gali pavydėti ir suaugusieji. Didelį kelią reikia nueiti, daug ir atkakliai mokytis, norint tapti visapusiškai išsilavinusiais piliečiais. Štai 4 skyriaus mokiniai jau nužengė pirmą barą šiame kelyje, baigė pradžios mokyklą. Pagirimo lapas įteikiamas Stasiui Limbai. Laimutė Buzytė gauna ir dovanų mėgiamąją knygą. Pionierių mokslumas pradžiugins tėvus, pradžiugins ir tėvynę. Draugai, pasibaigusieji mokslo metai parodė, kad komjaunimo pagalba pionieriams mokyklose davė labai gerus rezultatus. Dabar eilinis komjaunimo uždavinys pasiekti, kad darbas su pionieriais ir moksleiviais vasaros atostogų metu patarnautų tarybinės mokyklos mokslo bei auklėjimo uždaviniams, kad sustiprintų jų sveikatą, tinkamai organizuojant jų poilsį, gilinant ir praplečiant politinį bei kultūrinį jų akiratį. Ypatingas dėmesys turi būti atkreiptas pionierių stovykloms. Atostogos. Kiek daug puikių dovanų jauniesiems paruošė tarybinė tėvynė. Savo rūmų salėje pionieriai žiūri dokumentarinį filmą apie nemirtingąjį Leniną. Lenino ir jo bendražygio Stalino gyvenimas kiekvienam jų šviečia uždegančiu pavyzdžiu. Mano universitetai, yra pasakęs Maksimas Gorkis. Knygose pionieriai randa atsaką į visus juos dominančius klausimus. Vilniaus pionierių rūmuose aviomodelistas pionierius Kazlauskas baigė konstruoti sklandytuvo modelį. Pionierius Girdvainis bando aviomodelį su benzino varikliu. Abu jie laimėjo pirmasis vietas respublikinėse aviomodelių varžybose.
stotis. Čia sporto aikštelėse jaunieji ugdo savo jėgą ir ištvermę, savo greitumą ir mitrumą. Jaunieji mičiulininkai iš mažens gilinasi į augalų prigimtį, mokosi palenkti gamtą žmogaus valiai. Čiurino vardo draugovė štabas. Dėžuruojantis praneša, kad į svečius atvyko vaikų darželis. Sveiki, mažieji broliukai ir sesytės. Gal norit pažaisti draugę su mumis? Siūlo pionieriai savo mažiesiems svečiams. Norim, norim. Oi, kaip smagu. Net kvapą užima. Žaidimuose, sporto pratimuose prabėga prieš stovyklinės dienos. Gintarinėme Baltijos pajūry, Girliuose prie šlamančio pušyno ir aukštų smėlio kopų įsikūrė pionierių stovykla. Lygiai 7 valandą trimitininkas žadina keltis. 400 vaikų čia užsigrūdins ir pasisems savo jėgų naujiems mokslo metams. Po kelių mečių rytmečio mankšta žvaliai nuteikianti visai dienai. Argi galėjo darbo žmonių vaikai buržuazinėje Lietuvoje svajoti apie vasaros atostogų praleidimą tokiuose žavėtinuose sąlygose? Valandą pionierių ritmetinis patikrinimas. Aštuntą 30 pusryčiai, tokie skanūs po mankštos ir maudykliais. Visas stovyklos gyvenimas paskirstytas valandomis. Daug įdomybių teikia pionieriams stovyklos gyvenimas. Tuo pasirūpino jų vadovai komjaunuoliai. Savo krašto gyvosios gamtos pažinimas, žygiai į aplinkinės vietovės, susitikimai su vietiniais gyventojais praturtina pionierių akiratį. 10 kilometrų žygį atliko pionieriai pajūriu ir išskleidė palapines pušyne. Po žygio tik vienai pionierė prireikė medicinos pagalbos.
Stovyklos gyvenimo metraštininkai, pionieriai korespondentai, nedelsdami užrašinėja viską, ką įdomaus ir svarbaus sutinka žygyje. Rastas gabalas nepažįstamų mineralų. Tai tučtuojau ištiriama ir atžymima geologinėme žemėlapyje. Viskas žadina jaunųjų gamtininkų smalsumą. Vaistingusios žolės, retesni augalai, vabzdžiai. Bus kuo papildyti jų kolekcijas. Kita pionierių išvyka į neseniai įsikūrusį kolūkį. Svečiai jau laukiami. Jauniesiems kolūkio radijo imtuvas, kurį rūpestingai jiems pagamino Vilniaus pionieriai. Kolūkyje pasigirsta radijo garsai. Visą dieną pionieriai išbuvo kolektyvinėme ūkyje. Visomis išgalėmis jie padėjo kolūkiečiams ir godžiai sėmėsi naujojo gyvenimo įspūdžių. Pionierių saviveiklos pasirodymu baigėsi ši atmintina diena. Paskutinis vakaras stovykloje. Paskutinis šios vasaros laužas. Praėjo 25 metai nuo to laiko, kai pionierių organizacijai buvo suteiktas Vladimiro Iličiaus Lenino vardas. Per tuos metus augo ir stiprėjo pionierių eilės. Jų darbą sekė ir seka visas kraštas, partija, didysis Stalinas. Lenino gyvenimas yra pavyzdžių visiems pionieriams. Mokytis taip gerai, kaip mokėsi Leninas, toks pionierių šūkis. Šiandien pionieriai savo labai gerais mokslo pažymiais
rodo, kad mūsų vyresniosios kartos pamaina tikrai bus gera. Netrukus pionieriai vėl sės į mokyklos suolus. Pailsėję, sukaupę jėgų, jie mokysis dar geriau. Jie parodys visiems, kad šventai vykdo duotąjį žodį, kad jie verti jaunųjų leniniečių vardo. 400 000 moksleivių, 406 septynmetės naujos mokyklos, privalomas 7 metų mokslas. Su tokiais laimėjimais Lietuvos Tarybų Socialistinė Respublika pradeda naujus mokslo metus. Ačiū bolševikų partijai, ačiū tarybiniai vyriausybei už didį tėvišką rūpinimąsi vaikais. Taip kalbėjo moksleiviai tūkstantiniuose mitinguose, iškilmingai pradėdami naujus mokslo metus. Mokykimės dar geriau negu pernai, pasakė Kauno pionierė Liubeckaitė, tuo išreikšdama visų Lietuvos moksleivių pasiryžimą. Lenino sąjungos siekius būk pasiryžęs.